Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai patarė. Laida Ekspertai patarė pristato Erudito licėjus – mokykla, kurioje įdomu mokytis. Daugiau informacijos erudito.lt. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Ekspertai sako, kad vaikus būtina mokyti verslumo įgūdžių, nes ateityje jie pravers kuriant sėkmingą gyvenimą. Nuo kokio amžiaus verta pradėti vaikus mokyti verslumo ir kūrybiškumo, kokios veiklos geriausiai ugdo šias savybės, šiandien to klausiu savo pašnekovių. O laidoje dalyvauja Erudito licėjaus direktoriaus pavaduotoja Kristina Celešiūtė. Sveiki. Sveiki. Sveiki, puikus ryšys, ačiū. Ir taip pat laidoje dalyvauja to paties licėjaus prieš mokyklinės klasės mokytoja Justina Pečiulaitė. Sveiki. Sveiki. Pone Kristina, pradėsiu nuo jūsų. Na, pastaruoju metu tikrai daug kalbama apie tą būtinybę ugdyti vaiko verslumą ir kūrybiškumą, bet kyla toks retorinis klausimas. Na, jeigu visi vaikai nuo mažumės bus mokomi to verslumo, ar bus ateityje kam dirbti, jeigu visi pabaigę mokyklą ar universitetus norės būti verslininkais? Na, iš tikrųjų geras klausimas, turbūt tai būtų labai labai smagu, jeigu Lietuvoje būtų visi verslininkai, tada turėtumėm mes didelį bendrą vidaus produktą, būtumėm stiprus ekonomiškai ir toliau, tačiau deja taip nebus. Ir iš tikrųjų, kalbant apie verslumą, reikėtų pastebėti, kad mokslininkai išskiria tokią dalyką kaip verslumo išteklių arba verslumo gebėjimas kaip išteklius. Kodėl apie tai šnekame? Pasižiūrėkime į smėlio dėžę mažų vaikučių. Kodėl nebus visi verslininkai, ar ne? Tai klausimas, kuris ir atsako labai, labai greitai. Vieni lyderiaujantis, kiti klauso, ką sako, vykdo, ką sako, ar ne? Ir tai yra natūralios asmens savybės. Tai yra, iš tikrųjų, verslumas, tai yra talentas ir duotybė. Tačiau jį reikia ugdyti. Ir tikrai aš labai pasidžiaugčiau, jeigu mūsų valstybėje būtų dar daugiau verslininkų. Pažiūrėkime dar kitaip. Daug yra išteklių, daug yra situacijų, kai yra žemės plotai, kažkokios technologijos. Žmonės turi net ir pinigų ir kapitalą, bet kažkaip to verslo nelabai daro. Gal todėl, kad susiję su rizika. Iš tikrųjų, verslininkas be kritinio mąstymo, be kūrybinio mąstymo, pirma, tai yra žmogus, kuris prisiema riziką. Todėl ne visi būsim verslininkai ir todėl. Ar yra atlikta tyrimų įrodančių, kad išties verta nuo mažumės vaikus mokyti to verslumo, tolbiu, kad jūs užsiminėt, kad na, tikrai ne visi tie bus lyderiai ir ne visiems galbūt pravers? Ar tos savybės pravers šiaip gyvenime? Visą laiką. Jeigu mes žiūrėtumėm verslumą ir verslą, ar ne, čia yra tokia, kaip tokia truputėlį ir ta koskera, ar ne, mes šnekam apie ekonominę veiklą, kaip šnekam apie verslą, o jeigu imam verslumą, tai yra tokios tam tikros savybės. Ir pavyzdžiui, kodėl vaikams tą svarbu ugdyti? Tai yra kūrybiškumas, ar ne? Paimkime situacijas paprasčiausias, ar ne? Kaip man parduoti kažkokį tai daiktą, ar ne? Ko man reikia? Tai koks tas daiktas turėtų būti? Ar tai kokia tai turėtų būti paslauga, ar ne, tai tas ir lankstumas, ir komunikacija, ir galų gale mes prieikėme prie tos organizacijos, šių dienų organizacijos, kur yra kūrybiški žmonės, ar ne, tai būtent verslumas ir kūrybiškumas eina paraleliai vienas su kitu, ir tai yra be galo svarbios savybės, kurios turi būti. Taip, ponia Kristina, jūsų ryšys labai trukinėja, galbūt galite pereiti vietą, kur netaip trukinėja. Dabar pakalbinsiu tada Justiną. Ponia Justina, jūs Erudito licėjuje verslumo ir kūrybiškumo vaikus mokote nuo pat pirmos klasės, kai vaikui, tai yra 6-7 metai. Ar ne per anksti? Na, kaip žinia, tokio amžiaus vaikai dar paprastai žaidžia su lėlytėm ar mažnytėm, o čia tarsi savotiškas bandymas juos taip anksti traukti į suaugusių gyvenimą. Taip, tai iš tikrųjų net ne nuo pirmos klasės, o nuo prieš mokyklinės klasės mes tai pradedame. Ir
Jeigu mes mokytume vaikus, kaip kurti įmonės, kaip investuoti į akcijas ar kaip pasimti kreditą geresnėmis sąlygomis, tai jiems tikrai tai nebūtų nei įdomu, nei aktualu, bet mes darome tai tų vaikų amžiui priimtinais būdais ir atliepiančiais jų įvairias psichologinės savybės. Ir norėčiau gal net pasakyti, kad tokiame ankstyvame amžiuje tai mes nekiek kalbame apie verslumą, o labiau apie verslumo mąstyseną, kad vaikai mokytųsi įveikti iššūkius, imtis atsakomybės, jaustų savo veiksmų pasekmes, kad jie gebėtų, turėtų nuolatinį tokį poreikį gerinti savo įgūdžius, kad gebėtų išbūti veikloje, bendradarbiauti su kitais, ar ne. Tai čia yra savybės, kurių ateityje, kuriant verslus arba norint būti versliam, jų labai prireiks, ar ne. Tai šitam amžiui mes labiau apie tą verslumo mąstyseną kalbam ir atitinkamai pritaikom ir metodus. Ponia Kristina, jūs pradėjot pasakot apie tai, kad verslumas ir kūrybiškumas atrodo iš pradžių, iš pirmo žvilgsnio, nesusiję dalykai, bet jūs turite omeny, kad tai labai susiję dalykai, taip? Ponia Kristina, ar jūs su mumis dar? Taip, aš čia. Ar girdėjot mano klausimą? Taip, girdėjau jūsų klausimą. Taip. Taip, šitą kaip susiję? Na, pirmiausiai gal pasižiūrėkime į kūrybiškumą, ar ne, kas yra kūrybiškumas? Kūrybiškumas tai yra idėjos, kaip man surasti geriausią būdą, primtiniausią būdą, kaip man sugalvoti kažką, tai ar ne, jeigu aš turiu kažkokį tai tikslą, ar ne. Pavyzdžiui, ir tai labai, labai, labai konkrečiai susijęs su verslumu, nes kūrybiškumas yra tiesiog verslumo irgi dalis, ar ne, viena iš dalių. Ir tai tiesiogiai susiję būtent su verslumu ir kaip tas iš tikrųjų ugdoma. Nu, paprasčiausiai, paimkime, pavyzdžiui, paprasčiausią idėją, ar ne, pas mus licėjoje būtent tos veiklos vykdomos įvairiose formatuose, tiek pamokose, tiek valandose, projektinių valandų metu. Mes turime ilguosius projektus, kurie trunka 6 savaites. Na ir pavyzdžiui, ir pirmas klausimas, na vaikai, mes sugalvokime kokią verslo idėją. Ir iš tikrųjų pasklinda labai daug įdomios informacijos, pasklinda daug įdomių idėjų ir paskui jau vaikai pradeda dirbti. Aha, tai jeigu, pavyzdžiui, aš gebu piešti, ar ne, pas mane toks talentas, aš gebu piešti, tai gal aš galiu kažką tai išpiešti ir padaryti kokį džemperį ar maikutę ar dar kažką tai. O gal aš labai gerai moku programuoti, ar ne, ir gal aš kažką galiu sukurti, ar ne, kas būtų įdomu ir vertinga ir galbūt galima būtų tai vėliau parduoti. Tai reiškia, iš tikrųjų tas kūrybiškumas eina su verslumu koja kojant. Tai yra idėjos. Tai, o kaip tas idėjas išgryninti, tai mes ir šnekame per verslumo tokias pamokas. Pone Justinai, jūs esate prieš mokyklinės klasės mokytoja. Na, kokiais konkrečiais būdais ir metodais erudito licėjoje ugdote tos pačius mažiausius? Na, kaip sakėt, nemokot investuoti į akcijas ar valdyti įmonę? Tikrai taip. Tai visų pirma, reikėtų paminėti, kad mūsų mokyklos specifika yra tokia, kad mes turime tokias 3 pagrindinės ašis, aplink kurias lipdom visą ugdymą. Tai yra, mūsų visas ugdymas yra integruotas, vadinasi, ugdymo su turiniu apjungia viena tema. Šitaip siekiant vaikams sudaryti pasaulio kaip visuminio nedalomo vaizdą. Vadinasi, visos veiklos yra integruotos ir per jas eina tos pačios temos, ar ne? Jeigu, sakykime, mes kalbame apie pinigus, tai tą savaitę mes pinigus ir skaičiuojame, jais ir atsiskaitinėjame, juos savo kūrėme, susipažįstame su įvairiais pinigų apsaugos, su įvairiomis pinigų apsaugos priemonėmis ir taip toliau, žodžiu, visų mūsų veiklų metu keliauja ta pati tema. Tada kita tokia labai svarbia šis yra patyriminės veiklos, kad vaikai patys patiria, išbando, šitaip kaupia įspūdžius, kaupia patirtį, vadinasi, turim labai daug veiklų, kur vaikai veikia patys. Ir trečia šis, tai mąstymo ugdymas, mes naudojame ugdyme daug mąstymo žemėlapių ir taip pat taikome mąstymo įpročius. Tai šitų trijų, aplink šitas 3 pagrindinės ašis mes ir lipdome visą ugdymą. Na, o praktiniai pavyzdžiai, kurių prašėte paminėti, tai labai daug darome projektinių veiklų, jau prieš mokyklinėje grupėje pradedam tas projektinės veiklas daryti ir
augant pradinėme amžiuje ir nepalaipsniui tos veiklos sudėtingėja, jos dažniausiai būna užduodamos kaip savaitės užduotėlės vaikams. Ir yra tikslas, kad tos veiklos būtent būtų skatinančios vaikų kūrybiškumą, vaikai turėtų progą pasidomėti tam tikrą temą arba problemą, išsiaiškinti, kaip tą problemą būtų galima išspręsti. Sakykime, kaip tik vakar šnekėjau su antrokų mokytoja, pasakojo, kad šią savaitę antrokų savaitės užduotėlė yra pristatyti 13 įspūdingų vietų ir pramogų, kurias verta aplankyti Lietuvoje. Ir jie turės šią savaitę pristatymą šitų vietų, kiekvienas vaikas iš klasės paruošęs ir tuomet visa klasė gamins tokį kaip kelionių žurnalą ir galės jau pasiūlyti jį kitiems vaikams. Žodžiu, tie vienas iš pavyzdžių, kaip per projektus mes skatiname tas savybės, kurias prieš tai jau minėjau, bet iš tikrųjų turime įvairiausių, sakykime, kad ir kokie madų šou, kuomet vaikai irgi patys iš antrinių žaliavų gaminasi drabužius, tai mokosi ir tvaraus gyvenimo, ir kaip žaliavas galima pernaudoti ar ne, ir paskui patys organizuoja tą madų šou, patys rūpinasi scenografiją, parenka muziką ir taip toliau. Tai jie įgyja įvairiausių gebėjimų, kurie bus ateityje jiems labai reikalingi. Tai čia tos yra patyriminės veiklos, ar ne, kurias užsiminėte? Iš tikrųjų, galima sakyti taip, čia yra vienas iš būdų, ar ne? Dar, kalbant apie patyriminės veiklas, tai mes turim labai daug tokių veiklų, kur vaikai patys veikia, bet tai yra ir klasėje, sakykime, įvairūs bandymai, eksperimentai, kur vaikai patys... Sakykim, kad aš buvau užsiminusi apie pinigus, ar ne, tai vat, jeigu mes tą savaitę kalbam apie pinigus, tai mes juos ištyrinėjom iš įvairiausių aspektų, ar ne, atsinešami visi įdomiųjų pinigų, sakykim, kokių nors pinigų, kurių draugai gali būti nematę ir juos patyrinėjom, apžiūrim, kaip jie atrodo, išsiaiškinam, kaip atrodo pinigų apsaugos priemonės, pažiūrim, ar visų šalių pinigai turi tokias pat apsaugos priemonės, ar ne, arba jeigu kalbame apie miestą, tai mes... Išeinam tą miestą apžiūrėti, apžiūrime, kokie pastatai yra aplink mūsų mokyklą, nu, galiausiai susiorganizuojame projektą ir tą miestą patys pasistatome, ir ne, vaikai atsineša dėžutės ir kitas priemonės, kuria savo svajonių namus ir galiausiai visi sukuria miestą, dargi jį pristato savo draugams ir paskui reflektuoja, aptaria, tai irgi įvairiausia savo savybė šitai pukdom. Pone Justina, sakykit, na, kuo tai skeptiškai galėtų sakyti skeptikai, kad, na, kuo tai susiję su verslumu, na, kur čia tas mokymas verslumo, jeigu tu tiesiog tyrinėji tuos pinigus ir žiūri, kokios tos apsaugos naudojamos? Aha, tai kaip ir sakiau, mes stengiamės labiau ugdyti tą verslumo mąstyseną, ar ne, tai vaikai šitų veiklų metu dirba įvairiausiai skirtingais būdais, sakykim, dirba grupelėmis, renka kartu informaciją, ar ne, jie tarėsi, turi siūlyti savo idėjas, priimti kitų žmonių idėjas. Jeigu atliekam kažkokį projektą, mes jį tuomet pristatom, naudojame 3P taisyklę, kuris sako, kad paklausk draugo, pagirk draugą, ir patark jam, ar ne, tai jie mokosi reflektuoti savo veiklą, mokosi išbūti veikloje. Tai šitie visi gebėjimai ir yra tie gebėjimai, kurie formuoja tam verslumo mąstyseną, ar ne, tai ko versle iš tikrųjų ir reikia. Gebėti siūlyti, generuoti idėjas, ar ne, palaikyti kitų idėjas, imtis lyderystės, arba prisimti kitus vaidmenis. Tai čia ir yra labai svarbu. Ponia Kristina, jūs erudito licėjoje esate atsakinga už verslumo ir kūrybiškumo ugdymą jau vyresnėse klasėse. Na, ko mokomi, pavyzdžiui, septintokai ar aštuntokai? Iš tikrųjų, pas mus verslumo ugdymas jau nuo penktos klasės yra privalomas, mes turime kaip pamoką ir iš tikrųjų aš galiu papasakoti, kaip tas viskas vyksta. Na, prie to labai šalia eina mūsų projektinė valanda, kurioje dirba vaikai su projektais. Kaip ir minėjau, anksčiau pas mus yra projektai, penki projektai didieji, suskirstyti į šešias savaites, kurios kiekvienas savaitės yra tam tikras tikslas pasiekimas. Ir vienas iš projektų yra verslumo projektas. Tai pavyzdžiui, pirmiausia, tai vaikai susibūrė į komandas, arba jos yra paskirstomas į komandas vaikai, arba patys susikūrė, jeigu tai yra vyresni. Ir jie, pavyzdžiui, verslumo projekte, jie gvildena kažkokią tai temą.
tai jie turi sugalvoti variantą, kas tai bus per produktas, kas tai bus per paslauga, gal tai bus naujosios technologijos, gal tai bus apsai, gal tai bus kažkas tai naujai pagaminama arba patobulinta esama prekė. Ir iš tikrųjų vaikai perina visus komponentus, net rinkodaros komponentus, tai pavyzdžiui, kaip jie sugalvoja prekę kažkokią, tai jau įsigrynina pačią idėją, jie tada apklausia vartotojų, klausia jų nuomonės, kol nebuvo karantino, eidavom į Laisvės alėją su anketom ir apklausdavom, dabar viską darom nuotoliu šiais metais, kadangi nuotolinis mokymas prasidėjęs yra. Ir jisai tęsiasi gan ilgai. Tai ir visus šitus komponentus, tai pavyzdžiui, apklausia, kaip minėjau, vartotojus, pasižiūri, kas yra konkurentai, kokie konkurentai, kokios kainos, pasižiūri savo sąnaudas gaminio arba paslaugos, ar ne, kiek man kainuoja pagaminti. Tai šitus vat, loginius, matematinius, kūrybinius sprendimus jie daro ir per pamokas, ir per projektinę valandą, kurią mes turime, ir finale po 6 savaičių, tarkim, jie turi pristatyti visą savo prototipą arba pagamintą produktą visai bendruomeniai, kur dažniausiai tie pristatymai ir vyksta. Tai verslumo ugdymas jau kaip pamoka ir nuo 5 klasės, ir būtent su kiekviena klase visos to žinios gilėja. Na, pavyzdžiui, jeigu 5-okai apskaičiuoja, kiek man reikės sąnaudų mano produktui, ar ne, tai jau vyresnieji 9-okai jau gali apskaičiuoti lūžio tašką, kada atsipirktų, kokią projekciją. Reiškia, tas pats verslumas ar ir tos pačios sąvokos, jos eina su metais vis gilin ir gilin, kad jau jie vaikai, nu, bent jau 10-ta klasė baigė, jau žinotų, kas tai yra versas, kas yra sąnaudos, kaip tai viskas organizuojama ir kaip tai atrodo realiai. Išduosiu, vakar kalbėjom mudvi telefonu ir man labai strigo jūsų mintis, kad, na, dažnai galvoja tėvai ar artimieji, ai, čia suorganizavo vaikai vieną kitą mugę, bet jūs pati užsiminėt, kad iš tų vaikų patys rimčiausi verslininkai turėtų ko pasimokyti. Ką jūs turite omeny? Ponia Kristina. Na, taip. Mūsų. Ar girdit mane? Taip, girdžiu dabar. Ar girdit mane? Na. Tai ko iš tikrųjų pasimokyti? Vaikai yra idėjų generatoriai. Patikėkit, jie sukuria tokias idėjas, kur verslai net galėtų ateiti pasimokinti, ne tik, kad pasimokinti, bet pasiklausyti ir pasižiūrėti. Ir iš tikrųjų, kaip mūsų, pavyzdžiui, jaunieji verslininkai baigia, pavyzdžiui, projektą ir jie daugiau nori pažinti to verslo pasaulio, kuria normales bendrovės, akcinio kapitalo, mes einam pagal Junior Achievement, Lietuvos Junior Achievement programą. Jie dalyvauja didžiosiuose mugėse, kur susirenka verslininkai, investitoriai ir rungiasi su Lietuvos mokyklų visokiam bendrovėm. Ir iš tikrųjų, va, ta va, vieta, kaip aš sakau, tikrai ateikite, pasižiūrėkite į vaikų idėjas, jie kartais tikrai labai nustebina savo inovatyvumu, savo matymu, savo kūrybiškumu, kaip galima paprastai spręsti problemą. Na ir pavyzdžiui, aš galiu net paminėti tokią keletą atvejų iš tų pačių bendrovių, iš tų pačių verslo idėjo. Pas mus valgykloje yra tokia situacija, kad vaikai atina pietauti, tarkime, ir, na, kažkiek tai maisto išsimeta. Visi esame už žaliąją ekonomiką, už tai, kad nemėtytume maisto ir visai kita. Ir vaikai sugalvojo, iš tiesiog iš tokios problemos natūraliai sugalvojo sukurti apsą, kur, pavyzdžiui, vaikas atėjęs į mokyklą anksti ryte, mato, kas bus pietum ir jisai gali pasirinkti, ką jis šiandieną valgys, blynus, dešreles, cepelinus ar dar kažką. Tai automatiškai valgyklos darbuotojai informuojami apie porcijų kiekį ir taip taupomas maistas. Tai tiesiog tos idėjos iš tikrųjų kartais būna vertas milijoną. Na taip, puikus pavyzdys. Ponė Justina, o kaip įvertinti vaikų verslumą ir kūrybiškumą? Na, ar yra būdų jį išmatuoti? Na, juk čia ne lietuvių kalbos rašyba ar ne matematikos uždavinio sprendimas. Kaip jūs vertinat? Įmanoma? Visiškai teisingai, čia nėra dalykas, ar ne, dėl to mes ir savo vertinimo sistemose neturim tokio vertinimo eilutės, kad vertintume vaikų verslumą. Bet, kaip aš ir minėjau, kadangi verslumas ir verslumo mąstysena yra kompleksiški dalykai, ar ne, tai mes vertiname tas dedamasias, ar ne, ar vaikas siūlo savo idėjas, ar jisai priima kitų žmonių idėjas, ar jisai geba bendradarbiauti, ar jisai geba išbūti veikloje. Ir taip toliau šitus dalykus galima pamatuoti ir galima juos įvertinti, galima to reflektuoti ar ne tik grįžtamą į ryšį būtent apie tai, apie tas dedamasis.
Taip pat, dar kalbant apie verslumą, yra finansinis raštingumas, ar ne, kurio irgi mes mokomės ir turim tam tikrus dalykus, tikslus, kurių per tuos metus norime išmokti, ar ne, tai ir suprasti pinigų vertę, ir suprasti, iš kur pinigai atsiranda, kaip jie yra uždirbami, ką reiškia taupimas, patys mokomės taupyti, aptarinėjom, ar ne, sakykime, pristatinėjom draugams savo taupyklę ir taip toliau. Na, ar svarbu, kad to kūrybiškumo ir verslumo vaikai mokytųsi ne tik mokyklose, bet ir namie matytų pavyzdį? Galbūt, na, turite praktinių patarimų tėvams, kaip šitas savybės toliau ugdyti ir palaikyti, na, kartu būnant? Žinoma, kad labai svarbu ir namuose ugdymas iš vis vyksta visur, ar ne, ir nėra taip, kad vaikai mokytųsi tik mokykloje, tai tėvam galima būtų patarti visų pirma, tai atsakyti į vaikų klausimus, ar ne, nes jie yra labai smalsūs ir tikrai pasakoti jiems, dalintis apie savo patirtis, ar ne, galiausiai apie savo finansinę patirtį, mokyti juos taupyti, duoti, susipažinti su pinigais, kadangi dabar iš tikrųjų grynųjų pinigų aplink mus beveik nebėra, ar ne, vaikai tikrai labai neturi patirties pinigais, tai mokyti vaikus taupyti, turėti taupyklę, aptarti, kaip taupoma, tartis dėl kišenpinigių ir juos irgi skirti, ar ne, kalbėti apie tai, kaip tie pinigai yra įgyjami ir netgi susidaryti, sakykime, planą, už kurį įgyvendinęs vaikas galėtų gauti tam tikrus pinigus, ar ne, tiesiog čia kalbant apie finansinį raštingumą, bet lygiai taip pat ir jų kūrybiškumą skatinti reikia irgi, ar ne, tai skatinti domėtis įvairiomis problemomis ir taip pat juos skatinti tas problemas spręsti, ar ne, generuoti idėjas, kaip būtų galima išspręsti vieną ar kitą idėją ir gal net sukurti sprendimą jai. Pone Kasina, pabaigai, na, ar iš jūsų pastebėjimo, ar vaikai nori įsitraukia į tą verslumo ir kūrybiškumo mokymasi? Kaip jūs užsiminėt, jeigu stebi vaikus su smėlio dėžėje, ar ne, na, ne visi yra tie lyderiai, ne visi nori to paties. Ar šiuo atveju visi taip nori įtraukiasi į šitas pamokas? Tiesą pasakius, būna visko. Kaip ir minėjau, labai skiriasi vaikai, bet kas yra svarbu? Svarbu pastebėti kiekvieną jų ir pastebėti jo kiekvieną potencialą. Šitoj vietoj tikrai tas dalykas yra, kaip pasakyti, tai yra labai, labai svarbu išgrįninti jo stiprybės kiekvieno vaikelio. Ir aš dar truputėlį norėčiau apie verslumą praplėsti apie bendradarbiavimą su tėvais. Labai trumpai, nes baigėsi. Idėjos yra įvairiausios. Pavyzdžiui, jeigu vaikas nori pinigų, gal yra, pavyzdžiui, kažkoks daiktas, kurio jis nenaudoja. Jisai gali parduoti jį, ar ne? Tėveliai gali paskatinti jį parduoti tą daiktą, ar ne? Gal yra, pavyzdžiui, suplyšę džinsai, gal kažką tai gali sugalvoti kūrybiškai, kaip jį perdaryti tą džinsą ar drabužį. Tai vat, būtent per tokius dalykus namuose irgi galima ugdyti tą verslumą ir kūrybiškumą ir sustiprinti tas asmeninės jo savybės, to vaikelio. Dėkui už jūsų mintis, už jūsų patarimus. Iš ties svarbu į tai atkreipti dėmesį ne tik mokykloje, bet ir namie, kad užsimtų tėvai. Ačiū už pokalbį. Šiandien laidoje dalyvavo Erudito licėjaus direktoriaus pavaduotoja Kristina Celešiūtė ir to paties licėjaus prieš mokyklinės klasės mokytoja Justina Pečiulaitė. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiu aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laida Ekspertai pataria pristato Erudito licėjus, mokykla, kurioje įdomu mokytis. Daugiau informacijos erudito.lt. Ekspertai pataria.